Pasižiūrėkite, kurios frau čia žmogus. Gal atpažinsit? Jeigu ne, važiuosim toliau. Ką, neatpažįstat? Gal jums žinomi šie inicialai? Gal nuvežtumėt kūną į policiją? Ne, negaliu. Neturiu nei arklio, nei važių. Ja. Kiekviena nelaimė dar turi savo nepatogumų, mes. Ačiū Jums už žuvienę. Ir už ką? Kūną atiduosiu policijai. Jeigu kas Menčius gali pakviesti liudininkas. Tegul bus pagarbintas. Ačiū Jums. Gal prisėsit prie mūsų? Ten tavo vyras? Taip. Ar iš toli būsit? Baltkrantis. Man kažkodėl atrodo, kad tai labai linksmas kaimas. Norėčiau ten gyventi. Ačiū Jums. Tėvas klausė, ar turėsi kas pagelbės palaidoti. Jis buvo nekrikštas. Jo nepriims į kapines. Esi viena ir man atrodo, ne visai žinai, ką toliau veikti. Visa žemuma apsemta. Ar dažnai tai buvo? Pavasarį. Ir kas kartą po audros. Kaiminystėje nuplovė trobą su senutė ir ožka. Iš ryto žiūrim, nėra. Kada tas buvo? Gal pernai? Neatmenu. Galvoje skausmas. Nieko daugiau. Mūsų trova irgi nekokia. Pati matei. Mačiau. Sėskitės.
Paleisk. Ar galėsi apsilankyti kada nors, kai baigsis gedulas jūsų? Kai baigsis kas? Gedulas. Nežinot. Žiaurusis buvo žmogus. Kankindavo jis mane. Dievas jam neatleis. Na? Aš neatsisveikinu. Kaip ta vieta vadinasi? Nežinau. Pamatysim, nežinau, iš kur man žinoti, jeigu aš ten buvau tik vieną kartą ir tai be galvos. Trr. O galbūt jau ir pravažiavo? Gal ir pravažiavo. Nežinau. O kaip to šeimininko pavardė? Tai prapultis, a? Žiūrėjau, kokie čia svečiai. Moteris šita tarsi matyta. Pamenat, praeitą rudenį čia jos vyras žuvo. Tai ji pas mane turbūt atkeliavo. Mangot. O broliukas, a? Ko? Jį padėjime. Aš ją lankydavau visą pavasarį. Ką galvoji daryti, sūnau? Pagal sąžinę. Jeigu tu neprieštarauji. Bėda, moteriškiai. Vanduo nuplovė mano namą ir Mūsų stogas irgi nekoks, bet sutilpsim visi po jo. reikia padėkoti. Gerai. Dėkui. Marškinius bent pasikeistum. Šventa diena vis dėlto. Ir svečias namuos.
Gerai, kad ryžaisi ateiti. Ačiū tau. Einam. Viešpatie. Labas rytas. Labas. Moteris. Matau. Reikia vandens. Tėvukas, Tėvas kažkur išeina. Žinau, kur jis eina. Endlich. Solche Jahre warte ich auf dich. Oh, mein Lieber, solche Jahre. Atveriate nekrikštai. Paleiskit gyvybę į laisvę. Paleisk. Uždarbis mes. Aš iš to savo šeimą maitinu. Šeima. Ar būtina šunieną misti? Ничего, как дизель допишется я. Kiek tau duodi? 2. Paleisk. Liko penktadalis skolos. Nein, ketvirtadalis, o procentai. Nepamirškite procento. Ja. Aha. Taip, procentų aš nemoku skaičiuoti. Ja, tai sunkus dalykas. Mažai kas moka. Labai gaila, kad negali susidoroti su skolą. Kai grąžini, kad ir menką skolą, pradedi gyvenimą iš naujo. Taip, pinigai tai gyvenimas, Hermausai. Mirsiu. Ne. Kol aš skolos negrąžinau, jūs nenumirsit, Hermausai Hunt.
Tėve, vyresnėlis pabėgo. Kiška neišlaikė. Aš priėmiau sūnų savovų ir švogerio 3 vaikus. Ir ne vienas kartas nemelavo. Nesigrauti. Moterie, sūnus tavo ateina į pasaulį naujųjų metų naktį. Oi. Ar tu supranti, kokia nūnai naktis? Oi. Oi. Ar supranti? Oi. Bėdulė tu mano. 1900 metų pirmoji naktis. Tavo vaikis gal bus pirmas žmogus, kuris gims naujame amžiuje. Supranti? Oi. Kentėk, moterį. Tėve! Ar girdit? Perkūnas vidury žiemos! Ką tai galėtų reikšti? Taip, taip. Geras ženklas, sūnau. A? Geras ženklas, geras. Geras ženklas. Naujųjų metų naktis, moterė. Pats laikas. Pats laikas, moterė. Skrybėlė visai nedėvėta. Imk jaunėlį. Visi būsit skrybėlėti, visi būsit vyrai. Parodyk. Na, mažy. Pasiramink, kokį dabar. Na, kaip? Gerai. Čia. Einam. Ko taip vėlai atėjot? Kaltės. Viskas pas jūs atvirkščiai. Pirma vaikas gimsta, o paskui tuokitės. Ką padarysi, mūsų kaltė ne kitaip. Kaip tamsto sveikata. Gera sveikata. O kodėl klausėt? Šiaip savo, iš mandagumo pasiteiravau. O ką?
švest. Ar tiesa, kad kažkada smėlis užpūstė kaimą su visa bažnyčia? Pasakoja žmonės. Man regis išmislas. Kodėl išmislas? Mūsų pačius pažiūrėk, kaip prirėmė. Kaimą ar trobą, bet kad bažnyčia. Išmislas. Niekada nesakyk nei taip, nei nesunau, kol pats savo ranką nepačiupinėjai. Kaip galima pačiupinėti tai, ko nėra? Nėra. O čia, kas va, pusę savo laiko mes sugaištam, kopdami smėlį. Mano tėvas pasakojo, dar jis pats vaikas buvo. Taip pat iškišulio vėjas atpūstė pašto karietą, sako, su arkliais ir vežėjų. Eik jau eik. Savo akimis jis tai matė ir jam kas nors pasakojo. Jeigu tėvas sakė, vadinasi, nemelavo. Damaž 20 svarų. Tėvai, nepadakyk vaikui žuvienį. Nepamiršk procentų. Labai daug šneki. Guten Tag, Herr Mauserhund. Guten Tag. Kaip jaučiatės? O kodėl klausėte? Iš mandagumo pasiteiravau. Puikiai. Puikiai. Bet greit mirsiu. Ne, Herr Mauserhund. Ką jūs, kol aš skolos negrąžinau, jūs nenumirsit. Tai gal atnesit skolą? Surinkau pinigus, kad su tamsta galutinai atsiskaityčiau, bet... Va, vestuvės, krikštynos. Ožką pirko. Variokai liko. Jo. Skola pati savaime ne bėda. Bėda, kai niekas nenori jos tau grąžinti. Ir taip blogai, ir taip negerai. Labai gaila, kad negalite susidoroti su skolė. Kai kad ir menką skolę grąžini, pradedi naują gyvenimą, patikėkite man. Pinigai tai... Liko ketvirtadalis lygi pavasario. Nein, trečdalis. Trečdalis? Niekada nepamirškite procentų. Endlich. Guten Abend.
Heiratest du mich? Nein. Nevesiu. Negaliu. Va, čia užmesk lopinį. Turi metėsi virš mano lovos. Naktį smiltis tačiai gerklę byra. Uždusiu kurią naktį. Lopik nelopės, tėve. Nebeištrauksim trobos iš pasmėlę. Pats matai. Reikia miško. Reikia naują trobą statyti. Už ką imsi mišką? Vis galvoju, galima trobą patraukti toliau į lygumą. Į kokią lygumą? Galvoju, gal žiemą pabandysim. Negalvoju, tėve. Neapgaudinėk tu mūsų nei savęs. Smėlis suėdė rastus. Iš čia viduryje. Pajudins ir subirės. O šeima mūsų greitų metų padidės. Moteris vėl laukėsi. At, broliukas, kad tu taip ir žuvis gaudytum. Tu išmetinėjai man, tarytum pasidarėm skolų iš dyko buvimo. Vyrai, kol yra kas valgyti, eikit prie stalo. Valtis nuskendo tada. Žuvies buvo mariuose tokia galybė, kad turguje mažinė už dyką imdavo vokietis. Naktimis mūsų klausaisi? Klausaisi. Ir kankiniesi. O gal kažkur kankinasi tavo moteris? Žinai, kas tu tokia? Žinau. Nekerpa žirklės. Žadi išeiti uždarbiauti ir neišeini. Įdomu, kodėl. Ragana, štai kas tu. Gal man išeiti į miestą uždarbiauti nelaukiant žiemos? Visų pinigų neuždirbsi, sūnau, laikykimės kartu. Neik. Ar supratote, ką tas vokietis pasakė? Nebus galo. Auga jau ne tik procentai, bet ir procentai nuo tų procentų, kurie yra procentai nuo 0 procentų, kurios mokam, neapsivokam, kiek tik prisimena mano galva. Reikalinga nauja skola. Kitaip visas triusas be prasmės. Tai paskutiniai metai, dievaži. Iki pavasario atsiskaitysim patys, žinot, ir tada imsim dirbti patys savo. Vyresnėl, girdi? O, tėvukas, Nieku skalbi, tėvai. Atsargiai, moterie! Smarčia bus ir troba, sakydavo mano tėvas. Viskas susitvarkys, vaikai, vienaip ar kitaip. Taip ir. Nieku skalbi. Ką sakai? Sakau, nieku skalbi, tėve. Prie motinos mirties patalo tu dievagojasi? Va iki pavasario baigsim tas skolas motin. Dievaži, ar nesakei, ką? Kada tai buvo? Kalbam ir vis vietoj, tarsi sapne. Užsičiaupk, tai numausiu tau kelnę žmonos akivaizdoj. Dievaži. Nupirk riestainį. Padaryk vaikui šventę. Neužmiršk. Gerai.
Dar visai geras. Paimk. Ko taip žiūri į mane? Aš galiu ir išmesti. Tik tu taip nežiūrėk. Kam išmesti? Paimsiu. NN? Mano irgi tokios pat raidės, ar ne? Aš nepagalvojau. Tinka? Taip. Tai nupirk vaikui riestainį, gerai? Sudie. Kaip jaučiatės, Herr Mausehund? O kodėl klausote? Tėvas prašė pasiteirauti. Puikiai. Bet greit mirsiu, pasakyk. O kodėl ateitų, ne tėvas? Tėvas nebenori daugiau skolų. Jo viltis įsilaisvinti. Nuo procentų, nuo jūsų. Man rodos, aš suprantu, ko tu nori. Noriu, kad tai būtų mano skola. Tai ką, nebesutilpat po vienu stogu? Ar Marti su tėvuku nesugyvena? Norėčiau būti pats savo šeimininkas. Negaliu visą gyvenimą priklausyti nuo tėvo. Ja, tam tu esi teisus. Gut. Aš duosiu tau pinigų. Dar alaus. Smulkesnių neturi? Visas kaip viena. Tu mane vėjasi? Tave. Nesiartink. Ko nori? Aš nežinau kelio. Kelio kur? Ten. Galima eit kartu. Tik laikykis atokiau. Menš, palauk. Kur mes taip skubam? Juk vis vien grįšim atgalios.
Aš nežinau kelio atgalios. Tu sužeidei mane. Tu pats. Nemoki elgtis su peiliu. Tau reikia tiek pinigų. Čia ne mano pinigai. Jeigu tavo rankose, vadinas tavo. Namą reikia statyti. Žmona, sūnus. Greitai bus antras. Nemažai, ne? Dar turiu tėvą ir brolį. Brolis myli mano sūnų ir mano moterį. Ir jinai myli. Kurių vėliau tu neši pinigus į tos namus, kuriuose moteris myli tavo brolį. Brolis tavo sūnų. O kas ten tavo? Ar supranti? Klausiu, kodėl neši turtą į tos namus, kuriuose niekas tavęs nemyli. Užtat aš myliu visus. Ir tėvą, ir brolį, ir moterį, ir sūnų, ir tą sūnų, kurio dar nėra, bet kurio mes jau laukiam.
Netiesa. Ir aš turėjau tėvą ir brolį. Kelkis. Ei. Grįžtam atgalios. Į miestą. Paskui sėsim į laivą. Išplauksim ten, kur mūsų niekas nežino. Kur niekam nesam skalni. Nei meilės, nei draugystės, nei giminystės. Ne. Nevalia. Pražus jie be manęs. Menš. Man kas man padės? Tu turi man padėti. Menš. Mirk, bet padėk. Tu turi. Eime iš čia. Tugi. Nori bėgti iš čia. Pasgi nori. Bėgam. Eik miegot, moterie. Tėve, tavo sūnus neparėjo. Jis negrįžo namo. Nusiramink ir eik miegot. Ar žinai, tėve, kad vyresnėlis išėjo į miestą? Jis išėjo pas Mauzą Hundą. Taip. Tėvas serga. Pasidaktarai. Tavo vyresnysis sūnus buvo užėjęs neseniai. Paėmė skolon 150 sidabrinių. Tėvas liepė juos užrašyti tavo skolon. Tu privalai pasirašyti. Sūnus negrįžo, dingo. O pinigai? Kur pinigai? Kokie pinigai? Kuriuos jis pasiskolina? Buvo čia kažkada toks atsitikimas. Pabėgo žmogus, paliko frau, vaikus ir pabėgo su pinigais. Ne. Tu ne taip kalbi. Tu negerai kalbi. Negerai tu kalbi. Blogas tu žmogus, jeigu taip kalbėti gali. Na. Kas na? Kodėl šibalą be reikalo deginat? Nebuvo vyresnėlis pas Mauzą Hundą. Niekas jų mieste nematė.
Padėk man, senau. Ar tau netrodo, kad vyresnėlis niekada jau nebepareis? Šito niekas nežino. Mano širdis ką kitą sako. Aš negaliu jos smerkti kaip tu. Galiu save plakti. Jeigu vyras palieka moterį, turbūt ne iš gero gyvenimo. Nei aš, nei tėvas tavęs nekaltinam. Nejaučiu. Turbūt dažnai pagalvojate, kad per tą svetimą moterį netekote sūnaus ir brolio. Ne, tikrai ne. Sakyk man, jei liks taip, kaip yra, ar sutiksi būt su manim? Na ką tu? Nejuokauk. Jeigu tėvas nugirs, nubausys mus abu. Man rodos, jis klausosi mūsų. Tėvas pats man liepė pasipirštau. Jis pasakė, kad aš arba jis privalome tave vesti. O kodėl tėvas mano, kad aš privalau tave imti į vyrus? Jis bijo, kad tu tyliai vieną dieną pasimsi vaiką ir išeisi iš mūsų. Šitokia. Nebūtinai šiandien. Boba iš ratų ratams lengviau. Džiaugtumėtės. Daug šnekėjo, girdėjau. Jis pakalbėjo. Ką galvoji daryti? Tai už jo ar už tavęs aš privalau tekėti? Argi aš neturiu vyro? Ne pusės metų nepraėjo, kai jis išėjo. Gerai, kalbėk toliau. Tėve! Patylėk, sūnau. Kai suaugę šneka. Valgykim. Nori valgyt? Nori. Gyvenam po vienu stogu. Gyviai sveiki. Ačiū Jums. Eik miegot. Kas čia verkia? Vyras gimė, sūnau. Tai mes vėl 4 vyrai. Brolį turi. Iš kur esi atėjau? Atėjo. Laikas pinigai, menš. Laikas pinigai, ja. Važiuosi į miestą. Tarytum, neturi jokių reikalų. Turi. Dėl skolos, menš.
nuo apopleksijos mirė šeimininkas. Dabar kontoros reikalus tvarko jo sūnus. Šneka, kad jis uždaro kontorą. Naujasis šeimininkas reikalauja grąžinti visą skolą su procentais. Visus už gerklės paims. Ne tave viena. Mums liko 5% skolos, o procentus mes atidavėm prieš 2 mėnesius. Tau grėsia teismas, menš. Sie müssen das Ernst der Situation und Ihre Verantwortung verstehen. Sie sind angeklagt wegen der Schuldunterschlagung, also als sau unehrlicher Mensch. Teisėjas sako, kad Es gibt eine Angelegenheit. esi kaltinamas negrąžinės skolos. Ihr älterer Sohn hat betrugsweise Jis sako, kad 150 in Silber vom Herrn Mauserhof tavo genommen sūnus pasiskolino pinigai ir pabėgo, vekselį pasirašei tu. und es ist Beweis davon, dass die Schuld in Ihrer Familie als Quelle des Gewinns selbstverständlich ist. Ar tu man viską teisingai verti? Aš sakau tai, ką geidžiu. Vyresnėlis pabėgo? Pabėgo su pinigais, pakartokite. Mano brolis nedingo be žinios? Jis pabėgo? Vagis namuose? Rūė. O tėva šitai slėpė nuo mūsų. Galvok dabar apie tėvą. Aš galvoju apie skriaudą. Keine Gespräche in dem Saal. Bet jie neteisus tavo brolis, nevalia. Pamiršk, kad esmė jo brolis, sūnau. Ir šitą valandą, kai tave teisė. Po to, kai mes tiek plūkėmės negalėdami atsilyginti už tos vogtus pinigus. Ir šitą valandą, sūnau. Ir po teismo. Visada. Visada, sūnau. Jūsų malonė, išklausykite liudininką poną Hunderį, karčiamo savininką. Poną Hunderį, kuris paskutinis matė mano sūnų. Šito žmogaus vyresnysis sūnus atėjo tada į karčiamą. Jis turėjo sidabrinių pinigų, nusipirko 5 riestainius ir išėjo. Was hat das mit der Sache gemein? Teisėjas klausė, o ką tai turi bendro su šia byla. Kaip tai ką bendro? Jūsų malonė. Mano sūnus nupirko 5 riestainius. 5, suprantat? Kiekvienam po riestainį. Jis namo ėjo. Mano sūnus doras kaip jos senolis. Kaip jos senolio senolis. Sohn kam nicht nach Hause. Teisėjas pasakė, bet jis nesugrįžo namo. Tai visai kas kita, jūsų malonė. Dėkuoju tamstai, jūs doras žmogus. Der Angeklagte wird zum Gefängnis verurteilt. Teisėjas sako, esate baudžiamas kalėjimu. Jūsų turtas bus išvaržytinio, jo. Burinė valtis, 2 ožkos, seninis laikrodis ir dar kažkas. Eine Wanduhr. Alles, was genannt wurde, wird versteigert. Jis pasakė valtį išvaržytinių. Ja, jis tai pasakė. Dankišau. Bitte, prašau. Mein Lieber. Nelauk, nereikia. Bėdžius aš matai. Nevesiu aš tavęs, Margarita. Du schämst dich auf mich. Niemals hast du mich geliebt. Tai va kokie piragai. Dabar visas ūkis ant tavo pečių, sūnau. Ar ištversi be valties, be tinklų? Ištversi, tėve. Jis ištvers. Bet kur man dėtis? Kur tau dėtis? Tekėk už jaunėlio moterį. Nežinau. Gyvenkit drauge. Vis tiek likę vieni nuodėmiai pulsit. Vadinasi, buvo lemta. Bet jis jau namo.
Tugi pats sakei. Jeigu jisai sugrįž, jisai mus supras. Aš laiminu jūs, vaikai. Mirties paliudijimas. Ačiū. Šio paliudijimą, kad 1904 metais policijas paskelbė dingusių be žinios. Aš jaučiu baimę, kai matau tave, prisimenu jį. Jo akis. Bet tau gera su manim. Aš moteris. Eikš pas mamą. Beveik vestuvių puota. Gal galėčiau gauti koloną? Bent mažumėlę žibalų ir miltams. Ne. Valtį turite? Neturiu. A tinklą turite? Nieko neturiu. Ką čia tau patarti, a? Neturi. Svarką paskutinę atidavėjai. Taip. Nu, žinai, kad gauti kreditą, reikia turėti turtą. Nu, arba tarnybą. Nu, ką aš tau galiu pasakyti? Nu, pats matai, kiek aš visko turiu. A tarnybą aš tau galiu parūpinti. Stok į gelbimo draugijos sargybon, aš galėčiau rekomenduoti arba užtarti. Tada žiūrėsim.
Skambina į gelbėtojus. Dėkui va pakrantės inspektoriui. Sveikinu, Menš. Esi tinkamas. Aliarmas! Ar negirdi varpo? Kas dega? Nedega, o skęsta. Kvailiai 10 talerių už kiekvieną išgelbėtą žmogų, kelkis. 10 talerių už kiekvieną išgelbėtą žmogų. Girdėjai? 10 talerių. Pakartok, tėve! Sakau, šeimyna, kaip matyt, vėl padidės, ar ne taip? Ir mums taip atrodo. Ar girdėjai, tėve? Pastorius pasimirė. Kaip vaiką krikštysim? Ką nors sugalvosim, sūnau. Dievas ne tik bažnyčioj. Ar dar turi jėgų kentėti, tėve? Kokia ten kančia? Viena nauda, kad be skolų likom. Ką? Nesakyk, kad mes naują valtį turime. Betgi grįš ir pats pamatys. Gerai, kad į gelbėtojus nuėjai. Garbingas darbas. Darbas tikrai labai smagus. Paklausk, ar jam valgio užtenka. Ar naktį turite kuo šilčiau apsikloti? Vienas. Vienas kaip pirštas. Visą laiką vienas. Mes jau ir stogą perdengėm. Ir valtį naują nusipirkom, grįši pats, pamatysi. Aš prašiau tavęs, patylėk. Kas jūs? Mein Schicksal ist besiegelt. Darf ich, arme Frau, Sie um ein Glas Wasser bitten? Danke Ihnen. Oh, wie möchte ich hier bleiben? Kennst du das Land, wo die Zitronen blühen, im dunklen Laub die Goldorangen glühen? Kennst du das wohl? Dahin, dahin möchte ich mit dir, oh mein Geliebter, ziehen. Aber meine Soldaten warten auf mich. Begleite mich. Kennst du das Haus? Auf Säulen ruht sein Dach. Es glänzt der Saal, es schimmert das Gemach. Und Marmorbilder stehen und sehen mich an. Was hat man dir, du armes Kind, getan? Kennst du es wohl? Dahin, dahin möchte ich mit dir, oh mein Beschützer, ziehen. Kas jūs?
seien unsere Kinder so glücklich wie wir. Kas šitoji, ponia? Šitą išlindra? Kruvinoji Luiza nuodytoja. Baigėsi jos laikas. Nuvešime ją iš Liselburgo tvirtovę ir gal vežti. Aš dirbu naktimis. Jeigu darbų galima būtų pavadinti benzinėjimą krantu. Be prasmės, per lietų. O dieną miegu. Ir sapnuoju kalėjimą. Ir tėvą. Ir vyresnėlį. Jie tarsi kartu sėdi kalėjime. Ištisom savaitėm neišgirstu iš tavęs nei žodžio. Ir vaikai man sako dėdė. Tėvas, tu jums niekada nebuvai. Argi mes ne vieno kraujo? Tėvas mūsų namuose vienas. Dabar aš tėvas. Taip jau atsitiko. Tu tebe myli vyresnėlį? Tebe. Jis mus paliko. Paliko. Tu lauki jo pargrįžtant? Ne. Nelaukiu jau. Bet jis sugrįš. O kaip tada aš? Ir tave myliu. Tik tai meilė nelygu. Nepyk, esame kartu. Ko mums daugiau reikia? Aliarmas! Viešpatie. Ar negirdi varpo? Visi jau susirinkę. Ar skęstakas? Tavęs vieno nėra. Renkis greičiau. $10 už kiekvieną išgelbėtą.
Aufgrund der Tatsache, dass der Sohn bei der Erfüllung seiner heiligen Pflicht sein Leben opferte, Teismas, turėdamas galvoje, kad žuvo sūnus, o jo šeima liko be maitintojų, kad jis buvo gelbėjimo bendrovės narys ir žuvo vykdydamas šventą savo pareigą, teismo nuosprendžiu tėvas yra paleidžiamas iš kalėjimo pirmą laiku. Vaikai jau kokie dideli. Kaip jisai žuvo. Paverk, palengvės. Tėve, ar tau nebereikės grįžti į kalėjimą? Šito žmogus niekada negali būti apdraustas. Duok ir man pakasti. Gerai. Tai mes toliau. Toliau mes. Kad ir kas būtų, o gyventi reikia. Jaunėlis turbūt neblogai uždirbdavo. Kartais pasisekdavo. Valtį išpirkome va močiutės pasoginį laikrodį. Gerai padarė. Mėgaukit. Klausiausi, kaip tu dainavai. Tu nebuvai laimingas su jaunėliu. Ne. Atvirkščiai. Tik kai kartais pagalvodom, kad bet kurią akimirką gali sugrįžti vyresnėlis, mūsų apimdavo baimė. Dabar jis galėtų ir sugrįžti. Dovanok man. Už ką? Kad per mane, per tą svetimą moterį, tu netekai savo sūnų. Tylėk, tylėk. Tai Dievo meilės nutilk. Va čia. Mano tėvas, kurio namuose aš irgi buvau jaunėlius, iki pasakė. Žmogus į šitą pasaulį ateina išbandymui. Nei tada, nei dabar aš taip ir nesupratau, kasgi mus bando. Ir kamgi taip rūpi sužinot, kiekgi tas žmogus gali. Aš neturėjau jėgų prisipažinti. Mes turime naują skolą. Įtariau. Vėjas kyla. Turbūt bus audra. Eisiu valties pažiūrėti.
dantis skauda. Palauk, nebliauk. Brolį pakrikštysim ir tada tavo dantį gydysim. Atrodo laikas keisti vardus. Tu būsi gresnėlis, klausykit manęs. Tu jaunėlis. O tu, bambly rėksny, būsi mažėlis. Eikš pas mane. Eikš pas senelės, tave pakrikštys. Eikš per jo. Aš krikštiju tave akivaizdoje tavo motinos ir tavo brolių. Akivaizdoje viešpaties Dievo, kuris toks gailestingas mažiems ir kenčiantiems savo tvariams. Greičiau! Ant tavo tėvo ir motinos. Skandai. Nieko, motin bus geras žvejys. Tuoj sušilsi, nieko, togi vyras. Eik, tu šikniau! Nepabėgsiu nuo savo senelių, laikykį! Laikyk! O, jaunėlį. Pirmiausia, tu esi jaunėlis. Todėl privalai klausyti mūsų. Ir dantį skauda ne mums, o tau. Supratai? Dabar. Vieną virvės galą priši prie tavo danties, o kitą prie ožkos rago. Atveskit ožką. Nenoriu! Tada. Vieną siūlo galą pririšim prie tavo danties, o kitą prie valties. Ir plauksim į jūrą. Sutinki? Kaip prakščiu visą gyvenimą suklypantį dantim. Plaukiam. Op. Labadiena. Guten Tag. Kas taip? Čia mūsų diržas? Ja. Aną savaitę po audros žmonės keli varstai nuo jūsų namų surado du kūnus atpustytus vėjo. Vieno krūtinėje peilis, antras matyt uždusintas rankomis. Jie taip ir mirė apsikabinę glėbyje. Jis turėjo pinigų. Ką? Jis turėjo pinigų. Tai. Kiek? Daug. 149 sidabriniai ir šiek tiek smulkių. Suskaičiuok. Ir pasirašyk gavusi. Čia pasirašyk. Na, drąsiau. Drąsiau, tai labai paprasta. Laimė visada nelauktai užgriuva. Kiek pinigų per visą savo gyvenimą nesimačiusi. Tavo vyresnėlis sugrįžo. Mano vyras sugrįžo.